Sveiki, treneri. Nelengva kova buvo aikštelėje, kovojote 20 kamuolių polime. Kaip jūs manote, kas padėjo pakeisti rungtynių eigą po sunkios pradžios? Kažkaip trečią kelnį pradėjom, nežinau, rubiniai pasikalbėjom, kad turim biški labiau susikoncentruoti. Tiek polime tokių smulkių klaidelių buvo, kur tai užtvaras nepastatom, tai viena žaidėja neten nubėga. Ir biški kitai pradėjom žaisti, gal mažiau tų set offense, daugiau tokių iš motiono ir pataikėm tos kelis metimus, panos užsivedė ir džiaugiuosi jom, džiaugiuosi, kad po krepšiais prieš tikrai geras žaidėjas, prieš Matiukaitį ir stiprą pavyko nemažai kamuliuot kovot 21 tašką iš antro šanso pelnėm, tas irgi prisidėjo prie to, kad laimėjom šiandieną. Laurita Jurčiūtė šiandien nežaidė, neturim informacijos, ar kažkas rimto ar ne. Ar savaitgalį karalienės Mortos tauriai Laurita bus pasiruošus dalyvauti? Tai ne tik Laurita nežaidė, bet ir Beta nežaidė mūsų, kaip ir pagrindinės dvi žaidėjos pirmos, antros pozicijos. Tai be jų mums visada sunku, bet džiaugiuosi, kad kitos merginos sužaidė šiandieną ir parodė, kad gali ir be jų žaisti. O, nu, nežinau, dėl karalienės taurės, taip. Ne, nėra dar tiksliai aišku, nežinau, nenoriu prisikalbėti, kad žais, o ir kad nežais, tai spręsim iki sekmadienio dar laiko yra. It seemed like you had a hard start at the beginning, it was difficult to find the shots and points, but then you personally, your team, but you personally exploded, scored 25 points today. How do you think you found a way to be such aggressive, find such a groove to play so aggressively and effectively on offense? In the first half, I think I wasn't aggressive enough, but in the locker room, I realized that my team is down and I have to be better. So I just thought that I have to be more aggressive and take some shots on me. And that's what I did. I got my confidence back and yeah. It was a pleasure watching you playing. How do you think that will the team be ready to show their best potential on the weekend in the Queen Morta tournament on Sunday? For sure, but we're missing key players, but I think our bench is also like tough and we're gonna show the best we can do and we will show that we can fight with any team. Treneri, nebijoju, taip norisi tos pergalės, taip norisi, taip arti buvot, tokia puiki pradžia ir tik tai 4 taškai. Žinau, kad nelengva, skaudu. Kokia jūsų nuomonė apie šias rungtynės? Arti. Prieš savaitę su Neptūnu arti. Prieš kelias dienas prieš Aistę čia arti, dabar irgi arti. Žinot, kai sako, vieną kartą atsitiktinumas, antrą kartą sutapimas, bet jeigu daugiau, tai jau sistema, ne? Esam absoliutus loseriai, outsideriai, etiketė nėra čia ko slėpti, išpildymo nėra, bet pagrindė tai nėra meistriškumo. Ir čia nesifokusuoja tik į šitas rungtynės, čia viso sezono bėda. Nevežam to lygio, reikia nebijo tą pripažinti. Silpna komplektacija, dvi, trys pagrindinės žaidėjos, kuo dar galim remtis, pavargsta. Lygiavertės rotacijos nėra ir žinokit, tas visas šleifas nuo rudens ir visa kita. Norisi, žinot, irgi norisi, labai norisi ir laimėti, bet žinot, yra kaip yra. Iš šono žiūrint į solelį, į trenerį, tikrai tikiu tai žodžiais, kad tikrai jums labai labai norisi ir liko dvi rungtynės. Labai linkiu, kad bent vienose pavyktų pasiekti pergalę. Kaip jums atrodo, ar merginos dar suras savi motivacijos šiaip dėl savęs susikauti ir galbūt pasiekti vieną iš tų pergalių? Na, kas liečia likusias RSU ir TTT rungtynės, tai komandos yra kito kalibro. Mums iki jų toli. Ne ta pati TTT, jinai dabar kitokia negu buvo rudenį, kur pavyko ten vieną pergalę išplėšti fantastiškai Rygoje priežės. Bet šiandienai ten pasipildė ir amerikietė, ir Jekapsonė, ir ten einama ant antros pirmos vietos po Baltijai, net ir turbūt ir kibirkščiai bus sunku. Stengsime sužaisti garbingai, aišku, nieko nebelėme. Įtampa neslėgė, bet sakau, šiandieną irgi. Vakar daugiau nei pusę treniruotės paskyrėm aikštės gynybai prieš aikštę ir aikštės gynybai ir polimui prieš aikštę. Šiandieną LCC pastatė aikštę, matėt, kas gavosi. 3 taškai turbūt iš 17-2. Tai vėl apeliuoju, šaukiu į meistriškumą.
Kaip be būtų, mes iš šono matom progresą ir jūsų darbė, ir žaidėjų žaidime. Linkim sėkmės pabaigti sezoną stipriai. Dėkui, Tomai. Progresas galbūt, man Rimas Rijos sako, progresas galbūt ir matosi tą šviesą tunelio gale, bet suprantat, sezonas jau baigėsi. Season coming to an end, only two games left if I'm not mistaken, and this game you were close, you were in the game, but a little bit short, only seemed like you had a chance, but it didn't work out. What's your opinion? How did it go? So I actually think in the past three games we've had a lot of good moments throughout the season. Unfortunately, it came to the end where we really started to put the pieces together. So I think this game in particular, I think we kind of lost our confidence when we were missing like easy shots. So we just kind of got to pick each other up, but it's been a fun adventure. So it just stinks how it turned out, but. Okay, thank you. After this, will you continue? It's your first experience overseas, right? Will you continue your career in next seasons? Definitely. Who knows what's next though?